It's now that you said, what comes to my mind? As we were talking about. Maybe. What? Uh, On the house, yeah. It could be because Tik primenat jūs man brangiausių laikų ant vieškelio amžių plataus. Kada tik keliu važiavau pro trakus, man verkė iš skausmo širdis. Gaili ašarėlė beplovė skruostus ir mėlynas temdė akis. Cosa te ne kus? Jabka pacimet. Ja, звідку правим. Su Lietuvos didžiąja kunigaikštystė ir Lenkijos karalystė kryžiuočiai sutelkė galingą kariuomenę. Užkariautose prūsų žemėse gausius karių pulkus surinko Marienburgo, Elbingo, Kulmo, Baugos, Ragainės, Braunsbergo miestai ir žemės. Iš visos vakarų Europos į Marienburgą susirinko daugiau nei 4000 karių. Ordino istorikas Jonas Fulkas. Okay. Ačiū, ačiū, ačiū. просто посмотрите немножко. Ну, кверху глаз, знаете? Ну, немножко гляньте. Це ж купити. Я теж писала. Не зустрій. Yeah, Це Феліні. also traditional food in Slovenia. Герей, And don't герей. feel good in- No? Ну evo. Še načrt za naslednjič, kam se bo šlo. Uh, 70. I will give you a pack if you will buy this. I have in pack. Oh, you have it. Okay, super. Ačiū.